apšalę. Džetikė ten viskas jai. Jau kiek apsitvarkiau. Jau pusė daiktų nebėra. Šitą žvėrį žadu išardyti. Nes man atrodo suknisau džetą. Visur sniego. Balta, kaip gražu. Kai pasiimi saulę, pas manęs tai pizdėt nieko nematau. Akim nepasitikė. Pagaliau nuėmiau. Nuėmiau, va, veigu. O jetau, ką aš čia pridirbau. Labą dieną visiems. Kita diena. Šaltoka, tai užsidėjau šalmą. O kaip viskas apšalę. Džetikė ten viskas jai sulidijo. Tai 4 irgi sulidijo. Nu ką, tas pats šlubakojis. Bet be ramentų. Nepabaigiau pasakoti apie šitą daiktą. Aišku, su juo aš pravažiavau viską, reikia trumpinti lenciūgą. Bet, ką aš galiu pasakyti, tas priekinis ratas liečiasi variklį. Koks variantas? Variantas vėl viską išardyti, viską nupjaustyti, išpjaustyti. Ir dar kaip nors, bet kiek aš čia, kiek. 5 tomus galiu tik tai patraukti vidų. Ne, negaliu ne 5 tomų, koks 3 tomus, bet vis tiek neužtenka. Arba turiu pjauti čia ir ilginti. Nežinau, ką su juo daryti, bet jis faktas, kad su juo toli nenuvažiuosi. Dar nebandžiau čia pripūst, kai žadėjau pakėtinti. Aš nemanau, kad jis čia kažką darys, bet reikės pabandyti. Bet dabar šalta važinėtis būtų. Šiandien mano tikslas pasiruošti žiemai. Suvaryti motociklus, jeigu išeis į kitą garažą, apsitvarkyti. Ir ką man reikia? Reikia T4 iškelti, pakeisti ratus, paruošti sniegui. Nes jeigu išmes daug sniego, aš su savo golfyčiu tokiu žemu nepavažiuosiu, nors pakeičiau ratus į žeminius. Bet reikia būtinai bent per savaitę man tai pasidaryti, pasikelti T4, užsidėti ratus, įdėti gerą akumą, prisipilti dyzelio, paruošti žiemai, paruošti dideliam sniegui. Žemė, kai jaučiu, bus čia gerai pašąla, bet saulė šviečia. O tai padaryti, reikia man susitvarkyti visą šitą šiukšlyną. Pertiekt įrankį, viskas ant žemės, viskas čia, čia belekas, šitie čia, nors neturėtų būti, čia, daug ko čia neturėtų būti. Ir visų pirma, mano golfesteriui reikia pakeisti gale kaladės. Ten totaliai yra pizdėts. Totaliai. O visą tą reikalą, visą tą savo motociklų šlamštą su visais motociklais, vis tiek aš nesivažinėsiu, turiu perkelti į kitą garažą. O kaip tai padaryti? Reikia stumdyti. O kaip man su ta kliša koja, aš nežinau.
kaip man čia seksis. Nemanau, kad man pavyks, bet reikia pasistengti. Ką, mažiau kalbų, daugiau darbų. Kai kažką padarysiu, prisijungsiu. Jau kiek apsitvarkiau, jau visų daiktų nebėra. Su šita bus problema, nepastumė aš to kuro žvėries. Nu, neim pastumti. Su mano ta kliša koja. O viską varau į garažą. Čia tos į galą įstumsiu, nes jos dar galvoju tvarkyti, planuoju dar jos remontuoti ir važinėtis, o tos, kuris kitai vasarai jau, o čia va dedu. Tas garažas siauras, o čia noriu džetą įsivaryti ir pradėti kažkokius darbus, bet man šito neįstumti. Nu dar pabandysiu pastumdyti. Nežinau, kaip čia gausis. Masak nukras. Bandysiu pafilmuoti. Šitą žvėrį žadu išardyti, nes man reikės kitai Hondai. Man atrodo, suknisau džetą. Aš važiuodamas čia į Švediją ne antifrizą piliau, o vandenį. Nu, nepagalvojau, čia keli tik laipsniai šalčio buvo. Nepagalvojau, kad čia ims ir viskas sušals. O viskas sušalo. Visos šlangos kietas, bet dar užkūriau, o kūrenasi. Viskas, totaliai viskas sušalo. Bet va, kaista. Gal nieko neatsitiks, gal pramuš. O, temperatūra, o. Tik... Ne, nesuprantu. Reikia žiūrėti, kas vyksta. Atšilo. O, viskas karštas langas. Viskas čia gerai. Tai buvo kietas langas.
Ledas. Ledas. Ledas, nėra problemų. Čia tikina su sušalusiam šlangom važiuoji. Viskas čia gerai. Temperatūra normali. Vis langas jau beveik atšilo. Jeigu šilto oro neleidžia. Nesuprantu. Kažkas negerai. Šilto oro neleidžia. Gal biškį. Vos. Turėtų karštą leisti. Jo. O, čia jau biškį leidžia. Na, pažiūrėsim, kaip čia yra viskas. O busas tai iš karto, iš pusę pasukimo, brum, ir užsikūrė. Busiukas tai manęs neapvilė. Net nedūmina beveik. Nes noriu čia tai varyti garažą, o busą prie garažo. Tai sakau, reikia atšildyti. Aišku, čia tai, kol užkais, tai praeis visam žinybė, čia dizelis. Bet čia viskas jau irgi čia. Baisiausia tai džeta. Bet jeigu pašyla. Nes kažkas yra atsitikę jai. Man neveikia pečiuks kažko tai. Ant dujų tai neužkūriau, nes užšalo vis reduktorius. Nu, vam benziną tik. Bybinu, nu. Kažkokia šlanga neveikia. Dar kažkas nešilo. Karšto, jeigu karšto nėra oro, karštas jei nepučia oras, tai kažkas negerai. Rodo 90. Šalto oro pučia. Nesuprantu. Nu, pizdėt. Šalto oro pučia. Jau kažkas atsigavo, jau atšildžiau, jaučiu kažką. Jau pradeda šilto oro bus. Jau ramiau. O, iškart tirpsta viskas. Atsigavo.
Čia ne nauja mašina, kad neatsigautų. Čia viskas paprasta. Atsigavo gerai, tada paliekam, tegu atšyla. Einam po kapotą pažiūrėti, dar vandens yra. Tai neprakiuro kokią šlangą. Viskas gerai. Viskas gerai, viskas čia veikia. Zaibiščia. O temperatūra viskas okei. Viskas okei. Zaibiščia. Zaibiščia. Okei, kai varysiu džetą prisijungsiu. Nu jau apšilo, sušilo, varysiu į garažą. Koja sankabas neįma normaliai spaudinėtų. Per greit vis atleidžiu ir užgestų. Nu ką, viena misija įvykdyta. Einam vykdyti kitos misijos. Bus Всё! Misija įvykdyta. Misija įvykdyta. Matot, čia dabar taip. Čia dabar taip man kalnas stovi, tai atrodo, kad čia pakilęs. Einame į kitą pusę. Kai žemumo. Nei du pirštai netelpa, o viens. Nu čia spyruoklės įsispaudė. Čia į duobę įkrito. Tai mano tikslas bus visą iškelti, nuimti tos palipukus, nes čia sniegas renkasi, kai važiuoji. Nervina labai. Nu va, paruošiu. Kaip paruošiu? Dar tik tai kažin kiek tų valandų, gal dar užsiimsiu to darbu. Nu ką, šiam kartui tiek. Šiam kartui tiek. Susimatysime per kitą epizodą. Man užtruks. Labą dieną visiems. Sveikinasi su jumis, vis dar šlubuojantis į savo garažą. Nu, kita diena. Vakar jūs matėt, kaip aš atvarkiausi ir visą kitą, persvirinėjau mašinas ir nebereikalo, kai žinodamas. Visur sniego. Balta, kaip gražu. O man reikia busą pasikelti. Kažkokia nesąmonė. Tai nežinau, kaip čia bus viskas. Reik nusikas sniegą aplink busą. Bus šlapia. Bus nesausa. Ir dar važiuosiu vieną pirkinį nusipirkti. Irgi pamatysit visą tai. O mano džetikė. Oro trūksta ten. Ir čia šaltoka, nenutirpo. Prišalė.
Bet kažin kaip vanduo, čia neužšalo, jaučiu vanduo. Jaučiu vanduo, čia neužšalo. Nes šiaip aš turiu vandenį paprastai pylęs. O kur nukrito? Ne, neužšalo. Vandenį paprastai pylęs, jau čia reikės jį išleisti. Nes ko tolyn, to daugiau. Ir čia aš žadu dėti karburatorių. Va tokį. Va tokį karburatorių. Dėti čia vietoj šito karburatorių bus va šitas. Vietoj šito karburatorių bus va šitas. Bet aišku, pradžiai dar su to pasivažinėsiu, kol dujas išvažinėsiu. Nes reikia dujas išvažinėti. Palauk. Jis taip bus, čia taip, čia ten nueis troselis. Čia pacosas. Pacos irgi reikės. Viską reikės atvesti. Aha. Viską reikės atvesti, reikės jungimus, viską padaryti. Jau čia bus nelengva. O ko lengva čia gali būti? Nieko lengva nėra. Aš žadu visą tą vietą, kad būtų švarų, gražų, baltą. Taip norėčiau padaryti, bet kaip čia man seksis, tai nežinia. Taip, diržas lyg tai gerai atrodo, lyg naujas. Nežinau. Jis labai... Netruks diržas, variklį reiks keisti, o gal nereiks. Kaip ir vakar galvojau, viskas, radiatoriai, viskas jau pizdėts, bet nesigavo. Atitirpa viskas, kuo puikiausiai, švariausiai. O dabar man reikia susirasti šluotą, nusivalyti golfesterį, nes su golfu lėksiu pirkti kai ką į golfą. Ir apsišluoti aplink busą, nes aš jį kelnuosiu, visą kitą. Mano koja va yra su tokiu pirštu. Aš per tą sniegą vaikštau ir man prisimė sniego ir greit išlampa. Tai va kaip balta. Prisniego vakar. Bet jau tirpsta po biškį, gal nutirps. Galėtų naktį koks būti 1 plius ir viskas, nebeliktų čia nieko. Visai norėčiau, man užtenka to žiemos. Jau pamačiau sniegą ir viskas, gana. Ko dar bereikia. Gerai, susimatysim, kai ką nors padarysiu. Jo, ne, dar, man atrodo, reikia biškį palauk, kol nutirps sniegas. Nu, nein, pavaikščiot man. Šlampa koja ir šala į. Dar rakto nerandu, kur reikia pakelti mašiną. Kur buvau pasigaminęs tokį firminį. Tai nusivaliau mašiną ir viskas. Reikia pirštinių važiuoti pirkti, nes čia nušalsiu pisnagių savo. Taip šala viskas. Man net nepakraun batareikos, reikia batareikas įtnešti vidų krauti. Nes čia šalta. Aš kiek suprantu. Nu jo, nežinau kaip čia bus viskas, bet man atrodo šiandien viską reiks atidėti. Šalta, realiai šalta. Palauksim kokių, nežinau, pietų, dabar 11 valandų tik tai. Palauksim pietų, kai bus šilčiausia, kokį porą valandų iki padirbsiu. Nes nušalsiu kojas, čia nesąmonė, ne kojas, o kojas. Rakto savo vieną tokią nerandu. Reikia susirasti raktą geriau. Paieškosiu šitam šiukšlyne. Radau tą raktą. Jeigu matėt per kažkokius video mano, tai va mano pagamintas raktas 27. Pakelti T4. Nes ten toks ilgas vartas yra, taip užmauni ir žukšt. Aišku, šis biškis per ilgas. Ne, biškis normaliai per ilgas. Man tenka. Nenoriu perdarinėti. Karočiau, pašalau viską, nes ieškau tavo porą valandų. Nešu vis batareiks, viską, karočiai į vidų kraut, nes čia bus pizdėt. Niešia nesikrauna. Ir varau, jaučiu apsipirkti. Varysiu
parduotuvę apsipirkt pirštinių. Karočią, šiandien bus pirkimo diena. Jaučiu, pamatysit kažką tai. Tarp kitko, pasirašiau spiruoklės, kurias dėsiu į galą. Galas dedasi spiruoklės, o priekis pasikelia su šitu. Čia dar tokie dedasi. Nelabai atsimenu, jie į viršų į apačią dedasi, bet aš man atrodo dėsiu jas dabar į viršų. Praeitį įdėjau į apačią, dabar įdėsiu į viršų. Tada galvoju, gal jos nusišveisti, nusidažyti, nu, kas man niek blogiau nebus. Nepadarysim, gražiau atrodys. Kas matys čia? Ką aš nedažysiu. Gerai, varau. Varau susirašyti su to žmogum, ką jisai galvoja. Gal reiks anksčiau susitikti ir varau aš į parduotuvę apsipirkti. Kai pasiimi saulę, pas manęs tai pizdėt nieko nematau. Akinų nepasiėmiau. Ką jūs matote ant kelio? Nieko, visiškai. Tam per kamerą čia geriau matos, nei per mano akis. O, geriau matos per kamerą. Bet totaliai nieko nesimato. Išvažiavau, tai pizdėts. Kelias blizga. Akinių nepasiėmiau. Nein greit pavažiuoti. Ta saulė tokia šlykšti, negaliu. Nu, nežinau kaip čia iš mano kelionės, man apie 3 valandas važiuoti. Pizdėts kaip šviečia. Fu, akis skauda. Labas rytas, mano mėlėjai draugai. Šlubakojis iš garažą. Nu, man nesiseka su tais orais. Nutirpo sniegas. Jau aišku kita diena. Bet lyja. Lyja. Totaliai lyja. Nu, tai purškia. Tai nežinau, ką aš padarysiu. O kaip vakar minėjau, kad važiuoju pirkti dalykų, tai prisipirkau dalykų. Tai parodysiu. Pirmas mano pirkinukas, tai galvutės. Nors turiu aš ten tų galvučių. Pirkau, nes nu, mano suktukui kad tiktų. Čia yra mažas tos, kaip čia pasakyti, o mano suktukui nėra tokio. Mano didelis suktuks. Didelį tai tinka, bet tai tik tai didelį. Ir čia jau pradedu išmėtyti, tai žiūriu po biškį išmėtų, mėtų vis, nerandu, vis kažkur pasidedu. Reikia biškį atidžiau dėti įrankius. Paskui nusipirkau šlifavimo, šlifuot. Paskui dar nusipirkau. Nusipirkau montuot padangas, nes reikia motociklams. Draugelis va tie. Dar vieną nusipirkau, čia jau biškį užmontuot. Čia yra plasmasė. Nu, kaip kišti. Čia kišti. Gerai. Nusipirkau tokį dalyką. Čia nuimt magnetą, jeigu reikės nuo to, kaip jis vadinasi, nuo variklio. Nuo motociklo variklio. Tai pasidedam čia kur nors dabar pakolkas. Nusipirkau dažų mano Golfui GTI. Reikia jau ten įdaužas padažinėti. Laką nusipirkau, nu, bandysiu. Pagal kodą, pagal viską. Man atrodo, atradau aš tą kodą. O čia nusipirkau, spėkit kam. Čia tai. Kažin, atitaikiau. Nu jo,
kažkas, tai, nu, gal biškai baltesnė. Bet tamsesnių nebuvo daugiau. Nu, pažiūrėsim. Džetai. Nes džetai irgi reikia padažinėti. Paskui nusipirkau gazo ir sankabos troselių. Ką buvo, tai nusipirkau. Nors ir turiu aš jų, bet dar nusipirkau. Nusipirkau dviračio lenciūgui tiems išmontuoti. Nu, suprantat apie ką. O žinot, kam jis man bus reikalingas? Tai kai darysiu žiemai galinį ratą. Žadu daryti. Žiemai galinį ratą. Tai dėsiu lenciūgą. Nusipirkau tokį, nežinau, ar jis man tiks, netiks, reiks patikrinti iš karto. Tipo šitom galvutėm. O, ir čia galiu uždėti ant didelio. Nu tiek suprantu. Pažiūrėsim. Ir dar švitrinė. Čia dedas ant diskelio. Ant diskelio klijuojas, tokį turi. Dar švitrinė. Ir kas čia dar? Čia kai kas, ką paskui parodysiu. O svarbiausias ir brangiausias pirkinys. Nu, eik. Tai šitas daiktas. Bam! Jisai tipo be dujų. Rašo, kad tipo galima virinti kėbulo dalis. Galima tvarkyti kėbulą. Galima tvarkyti kėbulą, dar vėlos, va papildomai nusipirkau tam reikalui. Tai pažiūrim, ką mes čia turim. Nepigus dalykas, o, bet tai ką padarysi. Susvarkį, nevirinsi kėbulą. Nes daugiau skelių pridarysiu nei sūris. Tai kaip visą laiką labai daug knygų. Nu pasitrauk, nieko neturi, eik iš čia. Šalmas. Vien šalmas kainuoja 7 eurų. Bet aš su komplektu man biškai pigiau išėjo. Paskui reikės jį sumontuoti. Nes jūs matėt, su kokiais šalmais aš virinu. Tai akis žiežirbų prisigaudau labai jau nemaloniai. Čia rankina. Ok, įsidėjau čekį, kad jeigu reiktų. Kiek vėlos? Buvo parašyta vėlos, bet nebuvo parašyta kiek metrų. Tik tiek, kur vėlos? Eina, savo čia išbandymai. Gerai, kad nusipirkau. Nu jo, iš karto papuso. Iš karto. Kas nori tas apipisnėja mane? Taip. Nu, man atrodo, aš padėsiu kamerą čia. Su viena ranka nein man. Taip, šitą čia padedam paltų. Paskui reiks jį prisukti. Gerai, ką vėlos nusipirkau. Čia pilnas ritinis. Nu, čia žiūrėkit kiek. Oh my god. Sakau, yra vėlos. Jo, sako, yra vėlos, viską yra, gali imti ir virinti iš karto. Ok. Ai, galvoju, reikia dar vėlos pasimės. Nerti, važiuoti. Gerai, ką pasiėmiau. Aš ir mano virinimo aparatą. Jo, dujų nereikia. Bam. Bam. Čia kaip grynas tas.
kaip jis vadinas. Užgniaužė kvapą, net užmiršau, kaip pasivadina. Čia bam, tik sumažinta versija. O tai kur čia, kaip čia atsidaro viskas? Ai, čia jau čia atsidaro. Kas čia dar yra? Dar yra įrankių ir dar toks. Reikės dar tokių nusipirkti. Va, tokių reiks dar nusipirkti. Nes aš jaučiu jos supisiu labai greit. Gerai. Bet yra papildomas. Gerai, čia kiek suprantu, reikia atsukti. Nu, atsukau. Ai, čia atsidaro. Biškai žinau, kaip įdėta vėla. Esu virinę su kempu ir keitęs vėlą. Tik tai... Čia kaip kempas, bet ne kempas. Nu, čia kempas, bet be dujų. Gali veikti ant to, kaip jis vadinasi, generatoriaus. Nu, okei. Kaip tą vėlą pakeisti. Va, vėlą, šalmas, vėlą 0.9. O, jau matau, kaip vėlą dedas. Gerai, nukirpsim biškį juos. Kiek suprantu, jie čia reikia kišti. Gerai, kaip įjungti? Neveikia nieks. Kaip vėlai kišti. Išjungiam dabar. Būčiau pridirbęs reikalų. Pažiūrėjau iki galą. Iš karto sustreko, apsimečiau, kad viską moku. Va. Tai ką jis visą laiką čia taip ir veiks? Okei. Kažkaip tai ne taip pagalvojau. Nu ką, reikia šalmą, man šalmą reikia susitvarkyti. Šalmą. Taip, šalmas, šalmas, šalmas. Šalmas turi būti šitai. Jau čia viskas, paleidau. Ne. Šitaip jis turi būti. Jau pamečiau kažką tai. Jau nieko. Okei. Čia nėra tokio.
Tai galim bele kaip. Gerai. Tašau. Kaip tą plėvelę nuklijuoti? Nesuprantu. Kaip tą plėvelę nuimti? Nu geras. Gerai, žiūrim toliau. Va. Radau šalmo reikalą. Labai suprantu. Nėra paveiksliukų. Nėra nieko. Aišku, ir parašyta jaučiu. Vienai. Vėrinsim taip. Paskui įsiaiškinsim, kaip čia reikia viską daryti. Aišku, reikia pasižodžiu. Tai kokie čia į galvai. Nieko nematau. Čia ne faktas. Nieko nematau. Bet apsaugos akis šiam kartui. Pradžiai tik tai pataškuosiu. Nes jis nelabai žinau, kaip išreikia. Labai baisu. Neveikia. Matai kaip čia. Bandysim. Išnešiokis tokius. Milijonas. Окей. Bandysim privirinti šitą.
bus gavus. Mano manimu, biškį greičiau turėtų eiti. Viena pasaka. Nu ką, mano mėlėjai? O, privirinau. Su kempu taip nebūčiau privirinęs, būtų nudegęs tas. Bet lengva ir nulaužė. Okay. Irgi Max. Žiūrima, lydo metalą, šitą nelydo, čia jau vienas. Virim. Lituoklis veikia. Va taip. Jam reikia atrasti vietą. Nu ką, nežinau, lyja lauke. Nežinau, ką daryti. Prideginau jau. Nesąmonė kažką. Pridirbau reikalų iš kartą. Lauke lyja. Girdit? Nežinau, gal reikia nepralipti kokią apsimauti, bet kojas sušlaps. Vėl reikia maičiuką gal užsidėti ant kojas. O ką virinsiu? Virinsiu va. Čia po šitam plasmasė yra labai stipriai surūdyję. Skylės yra. Ai, čia net nėra. Bet bus. Kai pragrandysiu, tikrai bus. Tai galvoju pavirinti. Šiaip čia daug nėra. Čia viskas šit. Ir čia va. O čia va, irgi skylė yra didelė, labai didelė. Vau. Čia tos plasmasės buvo. Ir juose rinkosi vanduo ir povo. Tai aš galvoju, čia viską išveisiu, nulyginsiu normaliai. Ir užpakliuosiu, padarysiu tokį lygį. Ten pavirinsiu visą tą slankstuką. Ir viskas. Ir pažiūrėsiu, kas dugne. Gal dugne dar skelių duos. Ir aišku, šiaip virinsiu. Viską virinsiu. Ką reiks, tą virinsiu. Aišku, busas yra skelėtas. Slenkščiai yra biš papuvę. Tai tozą paverinsiu. Tai gerai. Susimatysim, ką nors šiandien padarysiu. O jeigu ne,
tai nežinau. Gal vis tiek ką nors padarysiu. Nutariau, lyja lauke, tai buso tai neįsivaryti į garažą. Nutariau prie savo džetikės pasiknysiu biškį. Žadu ją dabar iškelti, visus tuos nušlifuoti, ką aš jau buvau praeitas iki padaręs. Tuos visus burbulus nušlifuosiu, gal ratus nusuksiu. Čia jau biškį pašlifavau, čia nėra kiaurai, metalas matosi, bet pašlifuosiu daugiau, viską nušlifuosiu, visus tos šukdukus visus nušlifuosiu. Viską taip nušlifuosiu. Ir ką? Ir paskui išpakliuosiu, bet ne šiandien, jaučiu išpakliuos, nes špaklius nenusipirkau. Ai, ne, turiu ir špakliaus, rimtai, o tai juk reikės sunaudoti. Turiu ir špakliaus. Ir dar gal pašpakliuosiu. Jeigu visą dieną listai, tai visą dieną pasiknysiu prie džetos. A ką? Tai gerai, dabar galvoju ją pasikelti. Bandysiu šią pasikelti ir prisijungsiu, kai pasikelsiu. Nu jo, čia bus reikaliuku. Pizdės čia. Čia bišk pašlifavau, bet biškt. Nežinau, čia šviesos nėra, tai per tą kamerą. Čia nieko nebeliko. Čia pirštais lankstau viską. Čia viskas parūdėjo. Nu čia dar gerai, čia tokį, kaip jis vadinasi, chemija. Tokį užpurkščių ir nukrista rūdis. Užtepsiu, tiesiog nepurkščiu, užtepsiu. Nu gerai, čia pataisysiu, bet va, čia skylė, vis kumštis įtelpa. Tai reikės taip padrykšt, pjaut, trykšt, nupjaut. Nu ko, nepabandžius. Nupjausiu, taip. Tukšt, pagal tą liniją, taip, tukšt, ir taip tukšt. Nu, o ten apačia, šiaip aplamai dugnas labai geras. Nu ir čia turi tokią babėdą, labai bėdą. Irgi galvoju, bet čia, va taip, tukšt, išpjausiu taip, va, tukšt. Nu jo, bet dar net nepjausiu, čia dar tvirtai laiko, čia apačiai nelabai, čia gerai užhermetinsiu viską. Taigi pūna dar biški. Jau kai papūs iki čia kažkur tai va taip va, tukšt, nupjausiu ir dėsiu. Kažin įdomu, yra kėbulo detalių naujų pirk, kaip ant buso, pavyzdžiui, ant mano buso, tai yra kėbulo detalių pirk. Galiu ketvirčiais visokiais nusipirks naujų. Užsisakyti, man atrodo, viens. Nu, reiks tada pasitikrinti, nes ir ant buso norėčiau viską virinti. Pirmą čia susivirinsiu, pasižiūrėsiu, kaip čia viskas gausis man. Ar aš moku virinti tokius dalykus, ar nemoku, dar eisiu į YouTube pažiūrėti. Bet norėčiau. Man atrodo, netgi šitaip reikia pukšt, išpjauti. Vis tą reikalą, kad nei tų skelių nebūtų nieko. Ir viskas, taip va. Ir čia tik taip taškiukas, pašlifuos. Viskas, na. Yra mersas, gal nuo merso eiti nupjauti, ten tokį gabalą kažkokį nupjauti, pritaikyti. Bišk palankstaip, nu čia visur viskas gerai, va dar čia va. Viskas nupuvo. Bet irgi reikia pasižiūrėti, kaip jos čia gamina. Šratų nieko neėmiau, bet tik taip pasižiūrėjau, nes man reikės vis tiek tą mašiną išvaryti. Man atrodo, net dabar reiks įsivaryti golfą, nes margalinis stabdžius reikia tos kaladės pasikeisti. Nu, į Nalytų tai iš vis busą geriau pasikelčiau, tvarkyčiau, būtų šventa ramybė. Dabar lyja. O kitoj pusėj.
O kitoj pusė, nu čia, o čia skylutė yra. Bet čia aš nematau, kad čia būtų problema šitokį kvadračiuką, tukš. O čia visur gerai. Priverinu ir viskas. Tai, čia va tokia bėdelė, bet čia irgi ne problema. Čia prisišlifuos, nusidažys, nusilakuos. Bet va čia tas pats, grinai. Viskas tas pats. Nuėmė va, pakliuota, hujuota čia. O. Čia, sakau, dėl tų plasmasių. Jabanų. O. Čia net prieš tai jaučiu kišį. Ai, ne kišį, bet čia va, taip, toks pats kumštis gali kišti, tiek pat. Tai čia irgi galvoju. O visur tie kelimo taškai, tai dar boliumėnė, jau dar laiko, dar kelia. Bet irgi va. Įsikrovė. Čia kas, čia iš vis geras dar. Čia va, tas toks. Dažau nusipirkau nukrėtą dažai. Vis buvau padažęs. Nu, tokių negaudysiu. Tikrai. Kas man va svarbiausia dar, įsimti visas rankinėlės ir aplink tos tvarkingai pasidaryti. Labai tvarkingai. Be jokios rūdelės, užhermetinti, pairtinti. Visą kitą, kad man jį rūdytų. Nežinau, kiek laiko noriu turėti tą mašiną, bet jau čia ilgai turėsiu. O ko ne? Tegu būna. Mano anūkams. Taip, išpjauti. Varau pasižiūrėti ant Merso, kaip lyja. Žiūrėk, kaip lyja laukia. Baisiai lyja. Baisiai. Einu, aš dar kavos jaučiu. Nu, kad lyja laukia, tai nutariau, kad reikia man čia pasiekti su golfu. Reikia kaladės pasikeis dabar, kaladės keisiu. Golių nekeisiu, nes reikia važiuoti raktą didelį pasimti, nes neturiu tokį raktą. O kaladės čia kažkur turi būti. Bet ką aš šiaip galvau, kad goliai kaukia, bet pakeičiau ratus, nieks nebekaukia. Čia yra goliai, kiek suprantu, man ABS-as užsidegė. Tai sakė, čia viskas yra jame. Ir čia yra ABS-o davikliai. Nauji. Tai galvoju, naujus ABS-o daviklius pakeisiu. Dabar supratau, kur jie dedas. Aš manau, galvoju, kur jie dedas? Kur toks gali dėtis? O pasirodo dedasi į supurtą. Į supurtą dedasi. Mane pus, ne į supurtą. Na, į golį dedasi. Į golį dedasi. Nu, ką žinai, kaip aš čia atsuksiu. Nu, reiks vieną atsukti, pažiūrėti. Tai ir priekį gal dedas, bet priekį viskas... Nu, pirmą reikia kaladės pakeis, gal jau su... Gal nebedegs tas ABS. Reikia pažiūrėti, gal čia viskas rišasi. Kaladės, ABS ir visa kita. Nu, aš ne mechanikas, nesuprantu. O mechanikams nuvežė vis tiek gauni sulūžusią mašiną. Tai jau geriau pats pasitvarkysiu, įsiaiškinsiu. Gerai, kai ką padaryti, nes 30% belika, tai ką padarysiu ir nufilmuosiu. Dar vis knisuosi prie šitų ratų. Kaip ratų? Prie tų golių. Kai gerai svarkę turėti. Pasigaminau raktą goliams. Nes man neturėjau raktą. O turiu dabar, pasigaminau. Ėmiau, suverinau. Bandysiu golius pakeisti. Va, turiu naujus golius. Nežinau, kaip man čia seksis. Jaučiu eis pakeis, nejaugi reiks nukalti. Aišku, reiks nukalti. Nu, reik pabandyti. Pasirodo, reikėjo keisti golius, nes jie subiro. Ne, jokauju.
Turiu tokį aparačiuką, ėmiau, kai rodžiu pirmais, kad pasiėmiau aš jį tipo nuiminėti magnetams nuo motociklo. Bet čia pasirodo labai tiko ir goliams nuimti. Va golis, tai jisai subiro. Nuėmiau ir kaip viduj viskas kliba. Naujas taip neklib kaip čia. Klibėjims, belė, koks. Tai pasirodo, nuėmiau ir subiro. Pasiliko ta dalis. Pasiliko va ta dalis. Kol aš ją nuėmiau. O taip va subiro. Vau. Pirmą kartą taip gyvenime. Turiu golį, bet subirėjus. Gerai. Dėsiu naują golį. Pasirodo, aš neklydau. O tai kur naujas dingo? Va. Kas man patinka, tos ir kaladės, kur nusipirkau varžtai, viskas yra nauja. O, golis. Tai ne kinietis. Vis aišku. Dabar reikia pasitepti viską. Gerai. O jetau, ką aš čia pridirbau. Žiūrėkit, kiek visko aš čia pridirbau. Toj pašviesiu aš jums. Kaladę skaičiu. Įsardžiau viską. Viską, kas įmanoma, išardžiau. Ir neina kaladžių įdėti. Galvoju, kas čia per velnis. Viską nuėmiau, čia uždėjau naują golį, čia viską nuėmiau. Visas šlangutės rankinio, visas... Vos rankinį neišardžiau. Sakau, ne, nieko. Reikia, sakau, pažiūrėti, kaip dedas. O pasirodo, kad net suporto nereikia nuimti. Čia tiesiog tokie varštukai, paukščius įėjimai įsideda kaladės. Easy peasy. Aš net gėda sakyti, kiek pisuosi, bet jau sutemo lauke. Bet tik vienos pusės. Wow. Jei nežinai, kai dėti, geriau jau pasižiūrėk į tūbiai, kaip reikia dėti. Ir tada dėti, nes čia vėjai. Galiu viską vėl surinkti. Oh my goodness. Baigtas kriukis šiandien, niek nepadarau. Su to pasirodo, kada žiūrėjau iki galo video, čia stumoklis gale neįsispaudžia, o įsisuka. Va, nežinai, gyveni ir mokais. Aš turėjau tokį įrankį. Tai priekį jisai tinka, priekį spaudžiasi. O gale sukasi, pasirodo. Tas žalčiokas sukasi. Dabar 5 valandos, tokį įrankį niekur nenusipirksiu. Megat, ką daryti? O rytoj golfo reikia. Reikia važiuoti į treniruotę kojos. O, tikėkime, kad rytoj nešals, nesnigs ir visa kita, tai arba su busu, arba su džeta nuvažiuosiu. Šiandien viskas. O nuvažiuosiu treniruoti, o kur aš galėsiu tą įrankį nusipirkti vėl biltemui. Eikti savo į biltemą, vėl važiuoti reiks. Oh my god, reikėjo pasižiūrėti anksčiau. Būčiau anksčiau pasižiūrėjęs, būtų viskas gerai buvę. Nu gerai, tiek to. Gyveni ir mokais, kaip sakau. Gyveni ir mokais. Šiandien tiek. Pabandysiu suklijuoti video, nes jau čia prikaupęs esu visos beveik savaitės. Tai susimatysime kitose videkuose. Varau ilsėtis. Iki.